dar nesu pradėjęs savo kokios tai serijos iš vonios ir šalia klozeto. Ir kodėl tai rodau? Nes, aišku, čia neturiu pritraukimų, bet prieisiu. Va čia, kai kur su pirštu rodau, tai toje vietoje strazdas giesmininkas susisuko lizdą. Ir aš pasiėmiau binoklius, tai dabar galėsiu kiekvieną kartą atėjęs į vonę pasižiūrėti progresą. Be abejo, arti pačio lizdo dabar, kada vyksta sukimas, geriau neiti ir negazdinti paukščių ir neišblaškyti. Pavasario, kaip sakant, gausinimusi ir lizdo sukimo ir prošimusi naujos vados atvedimui, tai todėl aš pasistengsiu truputį atokiau. Bet man patinka tas dalykas, kad tai signalizuoja, kad vėlgi, jeigu taip šalia manęs kūrėsi, ir be abejo tų žvirblių ir visų kitų paukščių, čia jie kaip išprotėję ieško, kaip tik tai įsilysti į vilą, ieško visokių tarpelių, kur galėtų įlysti ir perėti. Ir tai daro, be abejo, ir kur, kaip sakant, nekelia grėsmės kažkokiems tai vandens pratekėjimo atsiradimui, tai tegul jie peri, man jie netrukdo, bet kur tik tai jau, kaip sakant, prasideda toksai balansas, tai reikia pasigalvoti po išperėjimo, kaip padaryti, kad ten paukščiai daugiau nebepatektų. Bet grįžtant prie strazdo giesmininko, sakau, neįtikėtina, kada taip šalia ir sakau, rodo, kad ir maisto įvairovė yra didelė ir jam pakanka ramybės ir aš, kaip sakant, kaip ir nuo pat pradžių, kai rodžiau dar šikšnosparnis, kur paskutinėme įrengtame kambaryje, kai tik atsikrausčiau, gyveno, žiemojo, tai čia sakau, tos gyvybės pilna ir ji taip šalia ir tas vėl kartojas džiugino ir nebijo, ją saugoti reikia, tausoti ir, kaip sakant, su Dievo pagalba viens kitą palaikysim. Praeitą seriją rodžiau, kaip vyrai atvykę išvalė šitą būsimą vištinyką ir gamta nemėgsta tuščių vietų. Ir labai nenoriu čia vaidentis, bet kelytę paėmė ir susisuko lizdą. Tai vėlgi rodo, kaip tvarka ir bioįvairovė mėgsta, kaip sakant, viens kitą palaikyti ir papildyti. Tai aš irgi kažkaip tai tvarkausi, gerinuosi ir gamta taipogi nori pasidžiaugti tais dalykais, kaip ir smilginis strazdas, kaip ir kelytė. Aišku, tų kelyčių gyveno pagrinde visada čia pas mane virš dirbtuvio perėdavo, bet žiūriu, kad kuo labiau sutvarkiau šitą daržinę, tuo jau daugiau pradeda susirasti savo kampučius, kur gali perėti ir sukti lizdus, nes pastebėjau, vat, kaip ir rodžiau vištinykę, taipogi čia ant kitam gale, tai jau bent jau tris kelikės matau perint po daržinės stogu. Na, gražu pavasaris. Praeitą seriją užsiminiau, kad kaminą ėmiausi valyti. Taip, iš apačios kiek pavyko, pavaliau. Bet dabar reikia lipti ant viršaus. Ir iš viršaus visą indeklą išvalyti. Tad artimiausiai parduotuviai nebuvo tinkamo dydžio šepečio, tai dabar reikia jį apsipjaustyti.
kągi, noriu pasidalinti savo suruoštų šepečių. Atrodo, pavyko apipjaustyti jį kaip reikia. Ir ką, pasižiūrėjau, kad pardavinėjami dar papildomi svoriai, kad nuleisti, kaip sakant, šepetį žemyn. Na, svorį pirkti. Nu tai turiu kūjų galvų nepanaudotų. Tai manau, kad čia vis tiek gavosi kokį geri, kokie 2,5 kg turėtų leisti šepetį žemyn. Kągi, ropščiuosi į viršų. Oi, kai užlipė ant stogo, tai kulmenai man iš čia gražiausia. Taigi, ne koks vaizdelis. Vat ką reiškia, prisipažinsiu, apsileidau, 2 žemas nevaliau. Ir jau, kaip sakant, nelaimė ne už kalnų buvo. Tai visiems rekomenduoju. Į metus 2 kartus valyti, kaip yra sakoma. Tad pasikėkit, ilgai negaliu čia stovėti, nes tikrai jie reikalauja jėgų ir labai labai kontroliuoti kiekvieną savo judesį. Todėl dabar imsiuos darbelio ir čia tikrai neturėsiu kaip pafilmuoti. Tad į darbą suodina juoda. Praeitais metais paruošta kompostinė su linoleumo likučiais labai labai pasiteisino, nes laikosi puikiai drėgmė ir rudenį išmėžtas mėšlas čia prastovėjo visą žiemą iki pavasario ir ta drėgmė, kurią duoda gamta, kaip sakant, padeda irimo procesams. Nes kai sausa, tai be abejo ir gyvybei tenais, kaip sakant, sunkiau katalizuoti reikiamus procesus. Tai va, yra dar viena sekcija, pati pirmoji, ir surinkta seno iš įvairių sklepų, tai pas vienus, tai pas kitus, atvežė. Aš iš karto galvojau, aha, kompostinę reikės sutvarkyti ir kitą sekciją, tai puikiai pasitarnaus šiam procesui ir poreikiui, nes vėlgi, kaip ir rudenį pavasarį, tik tai suruošiu ir negali jinai čia stovėti kompostinę tuščia. Reikės imti su šakės, boto ir mėžti pašiūrė. Patupčiojus, pasukiojus varžtelius, kurie irgi likutiniai, didžioji dalis skirtingų. Jie irgi atkeliavė iš įvairiausių laikmečių, projektų. Na, reikia sunaudot. Ką, manau, kad mėšlui tikrai bus puiku. Ir ką, dabar jau reikia imtis ir užpildyti tas sekcijas, kad rudenį vėl būtų ką žemelį patrašti.
gerai pasportavus. Tikrai geras sportas. Užpildžiau abi dvi sekcijas. Ir ką, šviežiai pastatytame priestate, pagalvojau, kad dar gali truputį pabūti. Kraigas, jis dar nėra, kaip sakant, prisodrintas avių. Todėl turbūt, kad palauks iki rudens. O man taipogi pasufleruoja jau seniai truputį kirbėjusią mintelę, kad reikia trečios sekcijos. Tokios didelės, ilgesnės, ne vienos, bet dviejų palečių ilgio. Tai turbūt, kad palečių yra. Reikia dar tik tai linaliumo susimedžioti, kad, kaip sakant, būtų geresnė ekosistema procesams vykti, kurie vyksta įrimo procesams. Bet tai pakankamai jo yra toksai sodrus kvapais ir tekstūromis darbas, bet filosofiškai pažiūrėjus, na, mūsų gyvenimėlis irgi taip eina ratu ir ką, liekam galų gale dulkė. Taip ir žolė, vat, kuri ganykloje žaliuoja, po to patampa nupjauta šienu. Tas šienas, dalis to šieno panaudojamas kai kraikas ir galų gale su mėšlu pastovi ir vėl grįžta į žemelę ir taip filosofinis ratas, ar ne? Taip, čia be abejo, viskas mūsų gyvenime priklauso nuo požiūrio taško ir vienaip ar kitaip. Kągi, aš kaip visada padėkosiu už jūsų pridedamus nykščius, nepagailėkit, jums nieko nekainuoja, o pridėti tikrai nesunku. Be abejo, nepatinka, dėkit ir taip. Komentarai, jie tikrai svarbus ir pasidalinkit savom įžvalgom, savais pastebėjimais apie tai, ką darau. O parama, kad ir tie 3 eurai, virtualiai pakvieskit kavos, paremdami 3 ar daugiau eurais. Visos nuorodos yra video aprašyme žemiau. Sakau, dėkui ir iki sekančios serijos.